Lietuvos televizija ir UZI Group pristato projektą. Patinka futbolas. Patinka, nežinau, nes brangus sportas. Jeigu daug pasieksi, didelius pinigus gali turėti. Reikia sportuoti ir bėgioti daug reikia. Ir... Nu, ten daug ko reikia. Treniruotis daugiau reikia. Žaidi kiekvieną dieną, tai gali tapti futbolininku. Sunkiau būti vartininku, nes reikia gerą turėti reakciją. Jam visą beveik atsakomybę. Norėčiau susitikti su Karčemarsku arba Šemiu. Sveiki, vyrai. Sveiki, Deividas. Stojam, žinot, kaip irgi čia maždaug į vieną liniją, arčiau tik tai kamuolio. Susirinkit kiekvienas po kamuolį, turėkit gerai dabar. Šiandien mes visi futbolistai ir žaidžiam tik tai kojom. Pradėjau žaisti nuo 7 metų. Vaikščiodavau 3 kartus per savaitę į treniruotės. Jis būdavo daugiau tokio žaidimo pobūdžio, mažiau tų pratimų. Tai jeigu nežaisi, tai nieko gero nebus. Pradėjau Žalgirio futbolo mokykloj treniruotis. Šitos mokyklos ir išaugau ir išėjau į profesionalo futbolininko pradžią. Kad užaugt gerų futbolininkų, reikia didelio noro ir didelio darbo, nes talentų yra labai daug, kurie, taip sakant, ale gimsta žaidėjais, tačiau be juodo darbo ir bent didelio noro jie niekada netaps gerai žaidėjais. Ar jūs dažnai gaunate raudoną kortelę? Raudonų kortelių pasitaiko, taip pat kaip pasitaiko ir geltonų kortelių. Esu karštas aikštėje, to neneigiu. Todėl, sakyčiau, gan per dažnai galbūt gaunasi tos raudonos kortelės, tačiau aš esu tokio charakterio, esu kovotojas aikštėje. O komanda pyksta, kai gaunat raudoną arba geltoną kortelę? Tikriausiai labiau pyksta treneriai negu komanda, o žaidėjai, aišku, kad visi supranta, kad tokiose situacijose gali būti bet kuri žaidėjas. Niekas po vieną rezultatų futbole nepasiekė. Pasiekė tik tai komanda. Būdamas vienas geras žaidėjas, niekada nepasieks gerų rezultatų, jeigu nebus aplink į kitų žaidėjų. O reikia kokių nors mokslų? Kad tapti futbolininku, mokslų reikia. Mokslų reikia visur ir visada, ir žinių reikia visur ir visada, mokytis kuo daugiau ir kuo daugiau žinoti, kadangi žaisti futbolą yra didelis mokslas. Ir be abejo, tų žinių reikia įvairiapusiškai, tik per darbą, per kančias ir per didelį norą galima kažką pasiekti. O kai Lietuvos rinktinė žaidžia, jums gera grįžti žaisti su Lietuvais? Tai yra didelis malonumas grįžti ir žaisti už savo šalį, už savo gimtinę, kadangi mes visi savo gimtinį esam skolingi. Man šiaip patiko paklausyti, kaip ką pasakojo Deividas Šemberas, nu, kaip jisai pasiekė tą profesionalų futbolininko karjerą. Futbolininko darbas sunkokas. Aš daug ką naujo sužinojau. Sužinojau, kad reikia juodo darbo, fizinės ištvermės. Nu ir taip toliau. Šiaip man patiko žaisti futbolą. Ar jau viską pasieksiu, nepasistiesiu.